Labas, labas, mėly žiūrovai. Ir atėjo ta diena, lemtinga diena. Muselinė mano rankose. Aš visiškai žalias, iškart sakau. Neatmėtyt normaliai nemoku, tai čia bus kažkas iš siaubo srities profesionalą muselininkam žiūrėti, tai geriau nežiūrėti. Einam bandyt pagaut šapalą. Dar pernai metais kaip lašišas Norvegijai žvejojau, kaip davė pabandyt man muselinę pagaudyti, tai visai patiko. Tada ir užsisakiau aš į metų pabaigą ten, bet jau nebuvo kaip gaudyti. Iš Kinijos, iš AliExpress'o, 5 klasės, 9 pėdų, tai čia 2,7 m ilgis. Nu, žiūrėjau, kad toks mažesnėse upėse toks šapalam ir upėtakiam turėtų tikti. Kotas toks, šiaip liaunutis toks visai smagus. Ir rytė buvo iškart, ir šniūras, ir šitas toks pavadėlis konusinis, kur galas storas ir plonėja ir ant galo šis plonutis valas, kur muselė ryšasi. O muselių čia buvo komplekte šitas muselis. Čia tų muselių aš net nežinau, plaukiančias, kestančias, trimeriai, sausas muselis, visokių, tai yra daugybė rūšių. Čia man dar gilus miškas, mokintis. O aš užsisakiau Lietuvoj. O tokių muselių, ne muselis šiau, vabaliukai skaitasi. Karkvabaliai imitacija svarbiausia, galvoju, ant šitos turėtų paimti. Šapalam dabar pats tas skanėstas turėtų būti. Tai imam ir užsidedam. Čia karkvabaliai, čia laumžirgis skaitosi, čia žiogeliai tokie, širšės, čia nežinau, man tai panašus į Kolorado vabalą, toksai visiškai atrodo. O čia ir juodas vabalas kažkoks tai. Štai. Karkvabalis. Šitas turi suviliot šapalą, privalo. Šapalioka bent jau. Manau, reikia prieš srovę eit. Šiaip logiškiau. Ir kadangi žuvis stovi į tą pusę, žiūri prieš srovę, aš iš nugaras jau martėsiu, tai mažiau šansų, kad mane pamatys. Ir plius gerai, kad dabar vėjas toks nemažas, bangelė šiaušė. Tai plius dar mane sunkiau pamatyti. Ir judina medžius. Daug kas krenta, tai kaip ir turėtų maitintis dabar šapalai. Ką bandom? Kažkaip tai užmest. Buvau aš čia prieš kelias dienas pamėtyti šiek tiek, bet neturėjau vabalų. Tai nesulaukiau kibimų. Čia bus reikalų, kol pramoksi. Kažkaip taip užmeti ir vinioji valą su pirštu, kad pastoviai būtų įsitempęs, kad pakirsti būtų lengva. Galim pabandyti ten numesti. Kažkiek užsimeta.
šitas masalas dabar gerai, nes paviršium plaukia ir matosi. Jeigu kibimas, tai iškart pamatysi ant vabalo, kad žuvies ratylas stveria jį. A jeigu biškis skęstantis, tada reik žiūrėti šniūro gal reik žiūrėti, ar tarkim nepanyro, ar į šoną neveda kažkas tai tokio. Arba jau stranka, jeigu įtemptas valas pastovi, va taip. Gali po jų stranka turbūt kibimo. O čia, sakau, aš čia tik pradžia mokslis, aš pats nieko čia dar nemoku, tai labai rimtai nežiūrėkit šitą mano žvejybą. Bet jo, su muselinė žvejot jau kažkas iš kažkoks aukštesnis lygis toks atrodo. Iš fantastikos srities. Ne taip, kad kokie atėjai. Atsisėdai su plūdinė ar dugninė ir sėdi. Čia jau eit, žiūrėt, ieškot, keist masaliukus. Oi, jeigu jau muselininkai, jeigu jau patinka muselinė, tai nebegrįžta prie kitų žvejybos būdų, tai turi pasilieka. Principas muselinės, tai yra šitas šniūras vadinamas, jis yra sunkus ir jo svorio pagalba tu užmeti šniūrą gaunasi, o muselė jau su pavadėliu šito nuskrenda jau kaip priedas prie to pačio. Bet visas metimas tai šniūrą gaunasi, nes visas svoris šniūrė. O taip. Gaunasi šniūrą užmeti. Muselė nukrenta irgi ir vynioji valą per pirštą, kad laisvo valo nepalikti. Pamatai kibimą, kerti. Žuvis tavo rankose. Atrodo paprasta, o realybė kitokia. Tolimam metimui jau reikia daug vietos gali, kad nebūtų jokių šakų. Geriausiai, kad vanduo būtų, tai dėl to patogu žvejoti įsibridus. Nes gaunasi visada daug laisvos vietos gale. Ir plius lengviau prieiti prie potencialių žuvim vietų. Nu, dar yra, yra. Kur tobulėti. Mokintis ir mokintis, kaip sakant. Čia dar plėvelė uždėta, nes tik po pirmos žuvies nuimu. Kaip pirmą žuvį pagauni. Dėl to nesijaudinkit. Nuimsiu. Ką? Apmėčiau. Reik paėti į priekį. Keletą žingsnių. Taip ir keliauji ir judi į priekį. O, kažkas atakavo. Kažkokia nedidelė žuvytė atakavo, bet nepaėmė pilnai. Tai įsivaizduoju, nedidelis šapaliokas buvo. Bet jau geras ženklas. Domisi. Bet jau šansų yra, jau kibimų yra. Jau smagu. Čia tokia visai gilio nėra. Iki kiaušinių braidimam. Kaip tik pats tas braidimai. Ir žolių daug, va tokių pailgas šitas makaronai. Labai geras žolės, šapalai mėgsta tarp jų būti. Thank you.
Nesuprantu. Atgal užsimojau. Šveičiau. Jau tik tiš girdžiu. Vabaliukas liko kažkur tai. Ir vaikštau niekur nesuprantu. Niekur nerandu. Žiūrėjau, kad srovė. Srovė liktais nenunešė. Ant žolių irgi niekur nėra. Mistika. Po vandenį negalėjau sikabinti ant žolių. Ir pirmas praradimas bus. Aukos Neptūnui prasideda. Dar vienas kibimas buvo. Iškart paėmė ir kirtau iškart ir nieko. Aš nesuprantu, jie gal neapžiūrėjo gerai. Ar čia tokie maži puola? Dar vienas. Ir tuščia, nieko. Aš nesuprantu. Kodėl nepasikerta. Čia gražios vietos. Ir labai geras šapalam. Daug visokių slėptuvių. Kemsynų. Medžių prilinkusi. Tik tai, kad aš čia nelabai kur turiu čia pamėtis gerai. Galiu tik pasirovai plukdinti masalą ir viskas. Buvo stverimas. Bet nepakirtau, nu kas čia yra. Toks buvo ratylas. Didelis ratylas. Va, vėl. Ar čia nepataiko? Ar čia šalmais daužo specialiai? Tuo ir baigėsi žvejyba. Tokie visa gal keturi kokie tokie rimtesni ėmimai. Bet nepakirtau nė vieno. Kažkas negerai. Žodžiu, dar tobulėt ir tobulėt. Eik tu savo atsipurtė. Buvo žuvis. Buvo užkybų žuvelė kažkokia. Ant lapsvos. Ai. Valas buvo. Daug valą kabėjo. Norėjau suviniuoti. Atpalaidavau ir taip ir atsipurtė. O, velnės. Bet jau į teigiamą pusę. Jau kibimo sulaukiu ir pakirtau net. Tai va, reikia pasirodo. Tiesiog imti ir pritraukinėti, o ne rytę viniuoti. Nes žuvis pabėgs. Tu. Tu rimtai. Rimtai, mano pirma žuvis ant muselės. Aukšlė va tokia. Tokia didumo aukšlė. Tu ką, žuvis yra žuvis. Kaip jinai sugebėjo praryt va tokį. Tokia dydžia muselė. Ir atakuoja tokia didumo muselės.
Nu. Kaip ir pagavau, bet kaip ir nepagavau. Tokia. Dvejonės tokias. Aukšlė. Nu, tai čia tai bairis. Dar tokia nedidelė. Bent jau kokį šapaliuką. Ką, pradedam ketvirtą žvejybą su tokiu žiogeliu. Tikimybė pagauti. Yra. Yra. Šapaliukas. O, pagaliau. Pagaliau. Kelinta žvejyba. Ketvirta gal. Oi, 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 oi. Dėma, kaip fainai. Va, man vapsvos. Standartinio dydžio. Bet kaip agresyviai patakavo. O, kaip smagu. Dabar įsitikinau, kad įmanoma padal. Jau buvau viltį praradęs. Liuks, šapaliukas nedidelis, bet ant muselinės tai vis tikrai įdomu pamatyti ir kibimą ir ir traukti įdomu, ir pagaliau pavyko pagauti bent jau tokią dydžią. Dabar galėsiu ir video susukti jau, nes ketvirtą gal žvejybą ir nieko gero nepagavau. Ir dabar jau galima nuimti plevelę po pirmos žuvies. Pagautos galima nuimti plevelę nuo rankenos. Meškerės. Apžuvinimas įvyko. Viskas. Dabar jau kamštinė rankena. Reikia 4 žvejybų. Ir žuvį pagaut. Nu, ta aukšlė trečioji žvejybai buvo pagauta. Kol dar pramokau mėtyt kažkiek. Yra niuansų, yra, yra. Su meškerė šita. Muselinė. Man kas atrodo, norėtum toliau dar užmest. Kur ne, nu, fiziškai neužmeti tiek, kiek norėčiau. Šventoji, man atrodo, biškai per plati upė. Šitam penktos klasės kotui. Atrodo, geriau vis tiek užmėti visai. Visai neblogai, bet trūksta. Taip įdomiai. Ir taip įdomiai tas šapalas užmėčiau pirmą kartą. Atakavo ir nepataikė. Vėl greit suvinių valą. Antrą kartą užmečiau tam pačiam vietam. Vėl atakavo. Tada paėmė. Antrą kartą jau pataikė. Nu va, dabar įsitikinau, kad pagaut galima. Dabar ir motyvacijos daugiau. Museliaut.
vis tik mano manimu geriau būtų kokiuose mažesnėse upėse. Šiek tiek negu šventuoji. O, dar vienas. Dar vienas gražuolis. Iš toli toli surinkinėjant masalą atakavo. Šapaliokas. Nu, va, matyti jau kažką jau šiek tiek pramokau, kad pradėjau pagauti. Dar vienas žuvis. Net nesupratau, kaip užkybo. Reiktų savo kaip fainai traukti. Kiršlys. O geras. Kiršlys. Vėlgi ant vapsvos, kaip čia jie pavadinti. Reta grožio žuvis. Keliauk. Фантастика я фантастика. Твой, мне кажется, посидрит мекстамеуся жвейбас будас мало. Мусселина. Головой чегал. Нера такс. Ну, гауди тас рожас, как прежде был. Курёся. Тен дагу жмоню буна. Жувис, трубит, посидрит. Кашкек не пола тип агрессивей. Муселės kaip čia. Aišku, čia taip muselė leis pasroviai. Turbūt nėra taisyklingas žvejojimas muselinė. Bet jeigu kimba, tai kodėlgi ne. Радинис. Ирклас гули. Кас памяти Иркла Швентой. Контактоки, гражданки. Опля. Dar vienas. Eik tu savo pasipylę čia, kibimai. Шапалёкас. Nepataikė gerai, į borzdą gavo.
Vau. Čia tokios žolės visur ir tokia akis tarp jų. Ir va toj vietoj atakavo. Buf, banga didžiausia. Bleba geras. Jau kibimų gražumas, tai pasaka. Vien dėl to verta išbandyti muselinę. Ir vienas šapalas buvo užkibęs. Salto padarė ir atsipurti. Bet vis netoli manęs. 10 metrų tarkim manęs. Aš galvau, jie baidos, kad nifiga jie neapsibaido. Kokia sumo trumpa užkiptai, nu, tai tikrai drąsus poelgis. Matyt, jeigu alkanai, tai čiumpa masalą ir neragauja. Kad ir visai netoli galima pagauti. Dar vienas smaližius. Apaliok šiandien. Jeigu nekimba vienam ruožė, reik bandyti kitą tiesiog. Ir kažkada atrasit kybų ruožą. O, atsipurti. Dar buvo vienas šapalas. Velnės. Galas aš užsimoju. Užmetu, bet noriu dar toliau užmesti. Staigiai vėl atkelinėju. Tuo momentu pačiumpo. Atkelinėju ir pakertu. Tik įkrytus ir atakuoja. Žiūrėkit, kokia meknė pagalvų. Kokia meknė didžiulė. Koks pusantro kilo tikrai. Ant dugninės šiemet nieko nepagalvau, tai su karkvabaliu, su muselinė duodu vaizdų. Užkybavo ant tokios muselės. Nimfa berods vadinasi, nes skęstanti. Gaila, kamera išsikrovė šitą. Pavedė, kai labiausiai reikėjo. Ir nenusifilmavo meknės traukimas. Bet aš mačiau ją. Jinai stovėjo palei nulinkusi medį. Ir aš mėčiau vieną masalą, mėčiau kitą. Ir galiausiai paėmė tą tokį masaliuką nedidelį. Tai žiauriai super smagi žvejyba. Linkiu visiems išbandyti muselinę. Manau, vasarą tai čia žvejyba numeris vienas upėj. Ačiū, kad peržiūrėjote iki galo šią įspūdingą žvejybą ir iki sekančios žvejybos. Ate, čiau.